Hello. Hello guys, welcome to my vlog. Dabar yra lunch. Aš turiu ryžių su vištiena ir daržovė. Aš šiandien turiu tokį sumuštinuką, tokį DIY, tokį. Ir kornis. Valio, vištė. Aš turiu agurką. Valio, valio. Jis turiu sumuštinę. Polijui. Jo. Šiandien turi sumuštinį. Atrodo labai neappetizing, bet čia yra paprika ir paprikos viduje yra kruopos ir ant viršaus sūris. Labai skanu, sveika, maistinga, šilta. Žinai, sušilis reikia. Aš turiu overnight oatmeal ir džiovinti bananai. Super. Aha, labai. Liepa. Turiu aloe vera. Tik turiu biškį kibino, kas liko. Nu, vis tiek manis. Va, va toks mūsų stalas šiandien. Hello, guys. Hi. Mes po mokyklos važiavom į Ogmės miestą. Eisim tai šokti, bet užėjom aparatuvę, nusipirkom at maisto. Erika nusipirko salonas. Tai va dabar pavalgysim, pasėrėsim, padarysim namų darbus kažkiek ir keliausim šokti. Po šokio aš truputį anksčiau išėjau iš treniruotės, kad aš spėčiau nuvažiuoti namo, nes šiandien pas mane yra filmavimas vienos choreografijos ir aš turiu ten studijai būti kažkur apie 8:30. Tai aš daviau maistą savo šuniui, tai palauksiu truputį ir tada turėsiu eiti jį išvesti. Tai kai grįšiu, aš truputį pasidažysiu, tada tiesiog ausvydą sugalvosiu, nes dar tiksliai nežinau, ką čia su savim paimti reikės. Ir jo. Taip pat, kol aš važiavau autobusu, aš truputį pasidariau ten namų darbus, kurias man reikėjo ten tiesiog pasiskaityti, nes rytoj atsiskaitimą vieną rašom. Tai, o visa kita, tai nieko ten labiau daryti nereikia, nes šiandien, dėl to, kad filmavimas yra, aš tikriausiai kažkur apie 10 grįšiu namo, tai nelabai norėčiau sėdėti apie kokių namų darbų, o tiesiog greičiau eiti miegot. Tai, vat, aš tik dabar nežinau, ar man dabar valgyti, ar po šokių valgyti, nes ir dabar valgyti nelabai gerai ir po šokių norėtųsi iškart miegoti, tai aš dabar nežinau, ką daryti. Šiandien pas mane tokia visai paprasta diena, tiesiog ką aš veikiu kiekvieną dieną. Nu, aišku, filmavimas, tai ten jau kaip kada būna, bet va šiandien taip pat gavosi, tai jo, tiesiog pamatysite mano paprastą rutiną, ką aš darau. Ir va, aš taip pat išlapinu savo plaukus, kad garbanos biškiai atsinaujintų. Ir dabar pataisysiu ir gal kažko pridėsiu prie savo make-up'o. Thank you.
mano make-up čia. Wow, labai geras. Jai labai tinka toks eyelineris, taip? Ačiū labai. Mhm. Baigiame mūsų komandą. O, girdžiu, kad baigiam. Ką tik baigiam filmavimą. Silpų, šios parkingas nieko nėra. Ir važiuosim namo pagaliau. Tai ir buvo pabaiga mano dienos vlogo. Tikiuosi, jums patiko žiūrėti, kaip praeina mano diena. Ir aš jau keliausiu miegot, nes ir to vėl mokykloje, vėl šokius. Tai ačiū jums ir iki kito karto. Ate!